Hei, visi, sveiki sugrįžę į Team Fortress 2. Prisijungiau vidurį žaidimo. Reikia patobulinti teleporterius, nes žmonės užmiršta, kokia čia naudingas dalykas, kai jie yra pilnai ištobulinti. Padeda visiems greičiau eiti. Bet va, matot, visi savanaudžiai nubėga. Nu, daktarą suprantu, žinai, jam reikia sukraudžiuoti. Va, kiti, kurie nieka neveikia. Komandai reikia heavy, todėl parodysiu, kaip tinkamai žaisti be skillų. Gerai, kur jūs esat? Va, plisk. Spam kempino, matau biškai. Mirk fairo! Davins čia! O, žiūrėk, užčiaržinom. Daktorui. Daktor sveiks. O. Gerai, o, bando pušint. Bando reflektint dar. O, Jėzus Marija. Kritai! O, fuck. Krit. Na! Nu, nieko tokio, šiaip amo mažai turėjau. O, eik tu savo, kaip jis nemok backstabinti. Nenoriu aš heavy būti, aš nenoriu, bet komandai reiktų, žinai, dėl komandos reikia aš. Šiaip aš geriau eisiu pyro, nes matau pyro labiau reikia. Gerai, žiūrėk, tu... Ai, turim vieną pyro, bet jis šuts yra. Nu, op, nebėra. Gerai. Čia kur čia neišlipsim, lemba. Mes jis spastuose, fuck. Tai negerai, aš nesaugau dabar. Oh fuck. Oh fuck, shit, Hitler. Jėzus Marija. What the fuck? Nenu headshot ne heavy. Jėzus Marija. Kur tu šaudai? Į heavy nepataikai. Dink iš čia. Oi, klauk. O, nuoliai, tik tai man į mirtis artėja. Aha. Pyro dega. Gerai, viskas tvarkoja. Problemų turim. Aišku, turim ateinėjį. Shit. Jos, ahaha, daktaras mirė, buvo verta. Nu žiūrėkit, va tvarko man paskutinę pointą, jau, kai jau jam toli pasidaro, aišku, ten pradžioj lengvo jį paimti. Ha, rada kur pasislėpti. Oh fuck. Kur čia šauda? Ai. Kur tas sentry? Nemačiau aš jau. Ai, čia mūsų sentry. O, gerai, viskas aišku. Va. Kokie pyros, net nesugeb skillų naudoti. A taip sunku airblast naudoti. Vieną mygtuką tik reik paspausti. Va, va taip va. Taip, ble. Oh shit. Gerai, pirmas nenusisekė. Bet turim dar progą pasitaisyti. O. Gerai, apsaugosim biškį. O.
Atrodo, kad jie mok tik heavy žaisti. Man atrodo, reiks pasimti spy. Oh, fuck. Davai, pabandom. Šiaip senai spy bežaidžiau, bet gal nors ir pais. Su spy neišėjo pažaisti. Ten tai baisu, kad net nerodysiu. Nieko. Lemba. O, gerai. Baisu, aš nemoku žaisti spy. Kas čia ką stato? Ai, va. Au! Blemba! Nespėjo draugą apginti. Bet taip vienu metu. Amazing. Gerai. Bent jau. Nesisek man. Čia spy. Tas inžinierius. Jo, va, nudvėsi. Gerai, o Jezus Marija. Blemba, tas spy! Fucking hell! Blemba, kada aš mokėčiau taip spy žaisti? Būtų neblogai. Nieko, toj čia mumis suraustams. Nebeliks toj mūsų. Bėgam į battle! Kritai! No! A mes turim daktarą, turim daktarą. Nu gerai, bent jau... Bent jau tas gerai. Čia bus, o, spy. Kaip apsaugas. Tai surandam jį. Lygi yra. Ne, neapsaugai. Bet tas daktaras jaučiu prastas yra. Čia per juokas. Čia taip prastai eik savo, kodėl? Nėra komandinio darbo, man to daktar čia ne... O, alio. Pralaimėjom, sveikinimai, ačiū visiems, kad dalyvavot. Susitiksime kitą kartą. Hahaha, nepaėję. Reikėjo biškį arčiau stovėti. A, jau būtų atsidarius atduris. Teisingai. O, prasideda... O, mediko nebėro. O, manęs nebėro. Man reiks saugotis, pai, vienintelė mano problema. Pastovė aš nuo jų mirštų. Tas daktars irgi šūda verts. Gerai, viskas, man atrodo. Švaru. Nebent viduj dar. Aaaa! O Jezus Marija, critical. What the fuck? Ką tas daktars dar? Baisu, čia pažiūrėti. Kas čia man? Nu viskas, va, žiūrėkit, galim stumt. Lemba, o! Vai! Nu, davai stumėm vyrai! Stumėm! Oi, shit! Pašuovė mane. Gerai, einam pro viršų.
einam jos iš galą patrankyti biškį. Mano ginklas mažiau damage daro, bliam. Gerai. Kada tas spai naudoji ginklą? O, paėmiau, atsiprašau. Oi! Oi! Kas čia dabar? Body shot. Nesaugu pradėti eiti. Nebeisiu aš pro čia. Jau traukęs atgal. Šitas daiktas. Gerai, kas čia vyksta? Reik nuskrist vėl. Bliam. Nu ką, man nesisek. Vis problemų prisidarau. Alio, padarėm. Sveikinimai didžiausiai. O! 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 Pajės! Sardinės! Gerai, snaiperis taikosi. Paruošti galvas. Op! Op, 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 nebėra. Op. Viskas žiūrėk. Ką tas daktaras čia daro? What the fuck? Oh shit. Mirka! Viskas, pravalyta. Ateinant, vai! Jis tikrai protinks. Op, op, atsiprašau, atsiprašau! Ne! Štai ką gauni už tai, kad esi skupas ir nori savo kelių pasiimti. Ten pyro su skillais. Yes! Critical! Blemba tai. Už mylį kilo, davai. Fucking hell. O Jezus Marija. Daktarėlė kurto. Nepataikė, kliušas. Ir pasidavė. Charge! Yes! Pagaliau, mes pasireiškėm. Nuostabu. Dabar įginti, apginsim taip pat gerai. O, pakvietimas dalyvauti kitoj komandai. Taip, padėkime mes jiem. Gal jie suvarysim geriau. Pult! Su soldier, įdomiau. Davai vyrai, puolam! Negausi, šiek tiek. O, jie heavy turi. Kiek ten jų, neatsimenu. Ai, mes daktarą, ai, turim daktarą, gerai. Tada viskas gerai su tą komandą. Numatau problemų, tas jau taikos čia į mumis.
O Jezus Marija, kritai. Ką daryti? Fuck. Ha, Mondras pasirodė. Žiūrėk. O Jezus Marija. Kur tas entry? Girdėjau, šaudė mane. Tuoje čia naisim. Tvarkysim. Ai, jau sunaikino centrį. Nu, va. Nespėjau, norėjau aš pasireikšti. Davai. Oh, mili kill heavy. Oh my god, koksai protingas. čia nebetur nieko, ne? Gerai. Mes saugus. Kur jie bėg? Viskas, saugu. Davai. O taip, nuostabu. Einam per viršų. O, fuck. Kas čia dabar? Nu, aš bent jau jį nuvariau nuo ten. O, daktarėlis. Ne! Kada jis spėjo ateiti, ten slėpęs tu visą laiką turbūt. Šūdas. Ten heavy slėpęs. Kur ta? A. Mirsiu aš! Nu bent jau inžinierių sustabdžiau. Dispenserį nepastatė. Man reikia help! Kur daktaras, kai jo reikia? Kur daktaras visada? O, va, daktaras. Fuck, ten spai. Oi, ne, aš pra čia neįsiu. Čia mirė kažkas, tai jau kažkas čia manęs laukia. Ai, ne, viskas gerai. Op, fuck, fuck. O! Jis entry pastatė. Leidės. O. A, to įmirs tas entry. Nieko tokį. Leidžiama. Sunaikins entry! Nieks nesunaikins. Gerai. Kažką nubėgstebino. Ai, priešą. Gerai. Ką tu čia darai? Daktaras pagydi gal. Biškai Mondras čia. Šunuolis, susipratėjai. Einu į viršų vėl bandyt pasireikšt ten. Jos, kritikau! Nu, kur tu bėgsi, ką? Kur tu bėgsi? Niekur tu nepabėgsi. Nuvek stebino. Fuck. Vėl. Gerai, čia viens. Pasigydyt man reikia. Nuostabu. O, gerai. Distraction. Keturi health. Oh my god. Išsisukau gerai čia. Mrrk! Valio, numirė. Šunuolis virkas.
Čia niekas manęs nelaukia. Jezus Marija. Tas snaiperis visada savo krūvinu peiliu. Aš turiu peiliu, tai yra. Ateinu. Padurit mane užsimanė. Šunolis. Šunolis, šunolis. Tai irgi šunolis. Blem! Fucking spoils! Kažkas čia šaudosi. Kur mes esam? What the fuck? Kur tu čia papuoli? Ooooooo! Oh. Čia kai gerai pastatė. Ne, pralaimėsim. Pushing it. Pushing it. Pushing it. Ai, čia sentry yra. Blemba, nemačiau aš jo. Fuck. Nu, GG. Neblogai, neblogai, neblogai. Visai neblogai. Gerai. Ačiū, kad žiūrėjote šitą dalį. Susitiksim kitą kartą. Na, tai žiūrėjau.